Kuskis, jo prasiveržimas. Janavičius turėjo galimybę lyg ir atakuoti krepšį iš trijų taškų zonos, tačiau nemeta ir pasirenka Janavičius. Prieš šį Leo Westermanas iki galo žaidžia žygis ir du taškai su prancūzo pražanga. Štai taip. Trečiai ketvirtį pradeda žygis. Gera buvo jam ir mačo pradžia. O būtent per pirmąjį ketvirtį. Visus savo penkis taškus ir buvo. Labuckas, na reikia lietos. Dabar ir svarbiausia rezultatyvios atakos prienams. Iš trijų taškų zonos Dariuša. Vieno žvaigždės. Janavičius dar kartą iš toli. Šį kartą taikliau atakuoja Žygimantas Janavičius. 12-10. Prienų Skaikop komandos krepšininkas. Pirmosiose serijos rungtynėse čia Gytis Masiulis lystelėjo ir suklydo. Labuckas, du taškai greitajame polime. Vėl žaidžia pick and rollą Prienų ekipa ir Žygimantas Janavičius vėl pataiko iš toli. Janavičius laisvas, vėl neišeina niekas prie Žygimanto Janavičiaus ir šiandien Janavičius baudžia. Trečias taiklus. Komanda daro viską, kad pratestų seriją iki trečiųjų rungtynių. Čia Janavičius ir du taškai su pražanga. Žygimantas Janavičius, ne pirmą kartą matome šiandien tokį epizodą, dar kartelį. Ši situacija. Ir Prienų Skaikop. Puikus Lavrinovičiaus perdavimas po krepšių. Janavičius išlaukė Kristupo Žemaičio, šis užsidirba pražangą. O Janavičius pelno ne tik du taškus, bet dar ir stos mesti vieną baudos metimą. Kol kas būtent Žygimantas Janavičius kelia daugiausiai problemų Šiauliams. Karolis Lukošiūnas jau yra keliamas nuo suolo. Prieš Arminas Urbutis ir na, čia toks vaikiškas perdavimas. Antanas Sireika praktiškai priklaupė ant grindų. O Žygimantas Janavičius tuo tarpu pelno du taškus.